Atrasim dėmesį. Labas rytas, sveiki atvykę šį kanalą, čia yra Aivaras ir pradedam savo epizodą, nes Hera labai nori daug dėmesio dabar. Tėtis nukita nuo kopečių, nes pasirodo aš, neužfiksavau kopečių. Kopečias per tą vieną vietą sulinko ir tik du. Tai biški sed. Dabar su Hera vadarniuojam viską, ne Hera, tik. Čia vadinuolė, va. Praėsime savo savaitę. Žiūrėsime į Vilnių ir žiūrėsime, ką gerą pavyks išgauti šiame epizode. Siunčiame pirmą dovaną nugalėtojai per Omnivą Lietuvą. A dabar metas sudėti batutą. Bet jau spiruoklės mano, tai oi, kokias. Nu ar batutas jau nebe naujas. Pagyvenęs. Reiktų iš tikrųjų nuskūsti, tą nudažyti, kad būtų viskas gerai, bet gal dar atlaikys. Sudėjame batutą. Reikia dar patikinti, ar viskas gerai sudėta. Ar ne vieną neiššaus. 2 hours later. Ir mes Vilniui, toks dalykas yra, kad dar užėjau į kropsą, gavau žintus, bet nieko gero neradau. Dabar sušiko biškį. The next day. Tu varau. Bus mano gimtadienis. Šis epizodas visas bus mano, kai aš sakau, kad mano gimtadienis. O dabar yra pirmadienis, jau po pietų. Pavalgius, po kelių paskaitų, vėl judame į paskaitas. Šiandien skaitime vieną darbą, dabar va dar pasimokinsime biškį, pastudijuosime, grįšime, tada nežinia, ką veiksime, gal išeisime pamėtyti biškį į kašiuką. Dar ką pastebėjau, tai dėl savo mašinas labai daug reitas laukiau. Tai jo, fuck you all. Dabar mes tvarėm įdžiai iki, žiūrime, ko čia galima pasimti. Ieškojam kaip tos donos iki, bet neradome. Čia savaitę dar laukia, o turi teisį kaliukas. Va yra visas skaidrės ir jis reikia visas perskaityti, išmokyti, tai laukia didami savaitę, dar vienas skaitimas žinoma be jo laukia. Tada taip biškai ramiau bus vėl. Nu bet žinoma, tada jau bus kursiniai. Ačiū tiems, kas įėjo, kai žiūrite šį epizodą su gimtadieniu. Tikrai dėkuoju jums, žinoma, kam galiu, tam atrašau. Aš šiaip, man jau 20 kam įdomu, stažas kito savaitė jau, bet visai neblogai. Moroma dar nieko gal. Aišku, kiti ten būna didesni, bet mums užtenka to, kas yra. Toks vienas pastebėjimas, kad turėjom kelionę nusipirkę į Kosovą, nu ten suškio, ne visus pinigus sumokėjo nieko. Čia Graikijos sala yra. Ir taip galvojom, varysim rūkiūti viską, tai bam. Ačiū, kad kelionė, tai taip dabar sad. Dabar taip sad. Varome dabar nusiprausti, pavalgyti. Plaukas. Dešrytė, saldus sūris, varškės sūris, arbata. On point. Ir kam įdomu, kokias gimtadienio dovanas, tai mašina, kurią rodžiau praeitame pasadė ten viską. Ir kalbėjau, dar praeitame pasadė mergina man mėsinį padabanoja. Tada mačiutės, tai o daugiau kaip ir nieko. Galbūt dar šiame epizode tikrai parodysiu. Tai gausime dar kažko kitokio. Ai ne, tai ne. Viskas yra gerai, man užtenka ir mašinas, kurią gavau, nes tai yra vis tiek dovana kitam lygijau, nes ir suma ir viskas, tai tiesiog man užtenka ir to. Voilà, grįžau namo iš paskaitų. Ir nustebina merginė mane su piragu, kurį labiausiai mėgsta. Karamelinį sūrę piragu. O dar mama sakė, man darys jį. Visi, tai mane tiek visi užvers sūrę piragais, kad aš jau greit jau nebenorėjusi, manau. O, koks jis minkštas. Nu, piragas tai tikrai skanus. Su BMW negaliu važiuoti, nes sniegas man nedraugas. Jis pasimsim CTB mašiną, su jie pralėksime, iki restorano pavalgysime. O, nu va, gal autorių teisų negausim, taigi paimėm Toyota kažkokią, automatas, viską, kamštį stovim, bet jisai nebloga mašina, tarsime, taip labai tyliai dirbo, net iš pradžių nesupratau, ar neusikūrė, ar ne. Pasiėmėm kažkokį taip kiaulienas barbekiu su padažu, salotų ir va dar kepsnių biškį. Pavalgius, grįžti namo ir matai, kad PewDiePie'us pralašinėja, taip sad. Nu, dabar toliau metas mokytis, nors ir gimtadienio diena. Autorinė teisė. The next day. Ir šiandien yra trečiadienis. Reikės gal nufilmuoti kokį vaizdo įrašą, kuris būna visą laiką padaryt savaitės, dar nežinau. Nes yra dvi idėjos, tarsi nes nori mane vėl sponsorinti vieni žmonės, tai nežinau,
ar pavyks susitarti su jais ar ne šią savaitę, jei taip, tada bus jų vaizdrašas, jei ne, galbūt darysime PUBG Mobile, dar nežinau, bet kažkas gal bus, gal. O dabar, kaip ir kiekvieną savaitę, porą sporto pratimų. Susitelksime šį kartą test 3 su vienu pratimu ir vienu pratimu pečių. Pečiams. Pratimas toks labai įdomus ir to pačiu paprastas, žinoma, reikia labai taisyklingai viską daryti, rankas laikote taipą, iškylate į viršų. Nugaras reginis laikyti tiesiai tvarkingai. Su kojom, tai nežinau, kojas ištiesia, kaip jums patogiau, ar biškis sulenkia. Priklauso čia jau nuo jūsų. Tiesiai galvo ir tiesiog taip leidžiatės, va. Iki pat žemės ir virš. Iki pat žemės ir virš. Šias pratimus galite daryti, kaip jums patogiau, ta prasme. Ar ten 10 ar 15. Priklauso nuo to, kaip sportuojate, čia jūsų yra pirmas pratimas, tai galite, nežinau, daryti kokią minutę ar kažkas panašaus. Kitas pratimas, tai yra tricui. Į, kaip čia lietuviškai pasakys, nežinau, karkadilo lentos poziciją. Tada rankas tiesiog taip į viršą ir įtempėt šitas vietas. Ir vėl taip sėdžiu, taip op, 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 op. Ir čia reikia tas pats, arba pagal laiką, arba pagal kiekį. Tai va, šią savaitę yra tokie pratimai. Tikiuosi jums jie patiko, kažkas kitokio. Šitą tritų pratimą siūlyčiau daryti, kai padarote kokius kitus pratimus. Ten kaip pavyzdžiui atsispūdimui tokie, kažkas panašaus ir šitą daryti vieną iš paskutinių, tada labai pasijaučia. O su pačiais irgi tas pats yra įvairiausių daug pratimų, tas nekuras galima daryti ir tą vieną iš jų galite pasilikti vidurį arba pabaigį labiau. Peršokam ir apsipirkam biškinį jorkerį, dabar va dar po kropsą vaikštam ir žiūrėk. Fryza. Jau susakiau. Teisės naujas, ta prasme, nes jau man 2 metų stažas ateina, tai yra labai gerai, tada atsiuntė žmogus, kad gavo savo dovaną, tai yra tas Logitech kolonėlės, kurias išsiuntėjame jam, tai reiškia, kad viskas yra tikra, viskas yra legalu ir galite tikrai patikėti, kad tas gyvybėjus neįsigalvojimas. Vieną kolį parašėm, dar vienas atskaitimas 14.30 ir tada bus visio ties skaitimai šią savaitę. Dabar reikia rytinu filmuoti vaizdo įrašą, kai šiandien kalbėjau jums apie brandylą naują. Jį padarome ir... Nu va. Dulksna. Penktadienis jau. Savaitė praėjo greitai, nieko labai iš dalies nepertikėme per vlogą, bet dar šiandien penktadienį turime, šeštadienį, tai galbūt kažką dar pavyks. Bet jei ne, tai ne. Reikia sustoti, pasižiūrėti, ar tokį daiktą yra kažkur pirkti Vilniui. Čia nežinau, čia akvariumų kažkokia dalis reikia sustoti. Ar kuris turėtų siuntą pristatyti, mačyti tarp pirmos ir antros valandos, tai nežinau, aš žinoma spėsiu grįžti Ukmenį, nes dabar yra 12 valanda, o dar mergina paskaitose, tai taip biški bus sunku, bet galbūt spėsime. O dabar, kaip ir kiekvieną penktadienį ir kiekvieną epizodą, metas susikrauti daiktus ir važiuoti į Ukmergę. Kadangi pasakymą, ten nemačiau nei sesės, nei tėvų, tai taip gavosi, kad grįžtava. Ir sesės dovana buvo tokia, kad ištaputavo mano kambarį baltais tapetais. Ir balti tapetai gali reikšti vieną dalyką, kad kažkas ant jų turi būti vis tiek. Sangoku. Sangoku. Kuoti, kuoti, kuoti. Gokusa. Dar atėjo siunta gyvavėjui dar vienam, tai čia yra ausinės, tai nežinau, ką ištrauksime, reikia susisiekti, reikia ausinių tam žmogui, ar ne? Ir reikia siūsime jam, jau nereikia trauksime kažką kitą. Tikriausiai kitas, dar kitas savaitė turėtų dar kažkas ateit, tai padai pabiški, pabiški ir padarysime tą visą gražį gyvavėjų. Meanwhile. Jotaro! Dio! Ho, nukatte kuru no ka? Nigezu ni kono Dio ni chikazuite kuru no ka? Chikazukanakya, teme o buchi nomese nai nde na. Ho ho! Dewa juubun chikazuku ga yoi. Ir kaip ir viskas. Dar kaime buvom. Ir...
Nu, nauja diena. Ir be to, pažiūrėkite, čia jau uždažyta visur. Palangė pasitė, čia dar žinoma darbininkų, nu čia jau nebedarbininkų, čia gal jau mūsų dar tik tai dažai visą kelykę. Bet čia visus atvarkėm, naujas durys, viskas. Čia visur viskas atvarkyta, gražu, visai neblogai. Ištraukiau ausinį nugalėtoją. Tai va dabar reikės nuvežti, išsiųsti jam visą šitą daiktą. Ir šiandien ką veiksime dar? Gausiu kaip ir straiką ar ne, iš Donato Montvido už tokį dalyką. Koncertę, kai ten viškį laikiau, tai negavau, bet įdomu arba čia, o dabar gausiu, pavyzdžiui, kai šitą negruoja. Move your body, move your body, move your body. O, dar kaip nustebino, va. Mano draugai Aisti ir Karolis, va, padavanojo šitą. Nutėlas didelį. Ir dalyko, kurio labiausiai galbūt netgi reikėjo, tai yra moduliatorių. Moduliatoriaus review. Čia yra pultelis, visai tvarkingai atrodantis gražiai. Pat moduliatorius įsilankstosi, tas labai yra gerai. Yra toks saugiklis čia įdėtas, yra dar vienas atsarginis. Laidas 3.mm ir kaip ir instrukcija, daugiau nieko, tai yra gerai. Įsiaiškinu ir pažiūrėjom, ar veikia ar ne. Veikia. Tas labai paprasta, susirendi tokius dažnius, koks čia yra per manual, pasileidė ir groji. Čia dabar kitai mašinai bandome irgi paleis mobiliatorių. Susitvarkėm visą va terasą, pasistatėm čia sofą, dėjom dar vanę senelę. Dabar gal dar varysime su dviračiais. Jei, kausime dviračius, ai net las su riežiais. Joj, senai čia nepabaiginėjau epizodų. Apšvietimas galbūt lievas, bet mes su Goku ant Nimbo debesyje sėdime ir norim jums padėkoti už tai, kad buvote čia su manimi, kad peržiūrėti visą epizodą. Nepamirškit prenumeruoti, dalins savo draugais mano kanalu ir šio vaizdo įrašu. Mylėkite vieni kitus, išlikite motyvuoti, pozityvus ir kaip ir viskas. Iki kito karto. Vaizdo įrašai kiekvieną sekmadienį, šitie normalus, savaitės vidurėje dažniausiai būna kokie brand deals, todėl iki kito vaizdo įrašo ir iki. Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Bye bye.